Bene parą trukusi Kauno apsiaustis vidurdienį atšaukta. Po žmogžudysčių ginkluoti automatais ir vilkintys neperšonamas liemenės pareigūnai tikrino išvažiavimus iš Kauno. Buvo pasitelktas sraigtasparnis sugriežtinta Kauno apygardos prokuratūros apsauga. Nuo vakar popietės Kaune budėjo ir antiteroristinių operacijų rinktinės aras pareigūnai. Manoma, kad Kedys pabėgo iš miesto. Šią pavakarę paskelbta jo tarptautinė paieška. Vyksta paieška vieno konkretaus įtariamojo, na ir netmetam galimybės vieno arba dviejų pagalbininkų, kurie galėjo kartu su Kedžiu būti. Aiškė ir daugiau detalių. Prie nužudytosios Violetos Naruševičienės, radus drąsiui Kedžiui priklausantį pistoletą Beretą, buvo daryta prielaida, kad ir teisėjas Jonas Furmanavičius buvo nužudytas tokiu pat ginklu. Tačiau neoficialiais duomenimis po tyrimo aiškėja, kad iš rasto ginklo iššauta nebuvo. Esą nustatyta, kad mikroautobusas, naudotas nušaunant teisėją Furmanavičių, nėra įmonės, kurioje dirbo Kedys. Esą mikroautobusas priklauso Kėdainių gyventojui, kuris jį yra kažkam atidavęs ar pardavęs. Vieno Kauno viešbučio duomenimis įtariamasis Kedys vakar vakarui buvo užsisakęs kambarį, tačiau netvyko. Generalinė prokuratūra teigia tyrimų nekomentuosinti. Jokių klausimų nuo šiandieną apie šitos tyrimus, jeigu nebus rezultato, kažkokio tai apčiupamo, nebus tokių faktų, kuriuos reikėtų pranešti visuomeniai, jokios informacijos mes negalėsim teikti vien dėl to, kad iki teisminis tyrimas negali būti vykdomas viešai. Pedofilija apkaltinto politiko Andriaus Ūso namai tušti. Ji, kaip ir Kedžio mažametė dukra bei buvusią sugyventinę, tebesaugo pareigūnai. Galimiems Kedžio tikiniams policija uždraudė naudotis net mobiliaisiais telefonais. Taip pat saugomas Kedžio tėvas tikina, kad vakar anūkę paėmė vaiko teisių apsaugos tarnybą. Esą nuėjęs iš vaikų darželio paimti mergaitės, senelis rado tarnybos paliktą raštą. Kur anūkė, jis esą nežino, su žiniasklaida nebendrauja. Nekalbės šiandien. Nekalbės? Prašom už kortelę. Pasak vaiko teisių kontrolieris Rimantė Šalaševičiūtės, mergaitė greičiausiai yra vienuose iš globos namų. Madingus tėvui teisiškai mergaitė liko be globėjo. Seneliams globa nėra paskirta. Apsauga policija skyrė vaiko teisių kontrolieriai Rimantį Šalaševičiūtį ir keturiems Kauno prokurorams, kuriems internete Kedys reiškia priekaištus dėl tyrimo. Kas dar saugomas, pareigūnai neatskleidžia. Jolanta Svirnelytė, Paulius Garkauskas, Rafaelis Achmedovas, LNK žinios.